Penktoje vietoje visiškai praignoruotas liko Nevėžio mažylis Lesteris Medfordas, kai Neptuno Carlsonas Želionis pastarojo net nepastebėjo. Propeleris veikia, Edgaras kyla. Malkomas Grant. O, Edgaras Želionis skraido. Edgaras skraiduolis Želionis. Kiekvienas rungtynes mes galime pamatyti. Niekas taip dažnai nekrauna į krepšį atakose žemė oras, kaip Laurynas Birutis. Šiaulių pažiba kyla ir leidžiasi Klaipėdoje. Žaidimas 2 prieš 2. Neįtikėtina. Penketuko viduryje įsipatogino Lietuvos Ryto didžioji Berta – Martynas Echodas. Vilniečių pabūklas drėbė dar vieną sviedinį, sudrebinusi visus Prienus ir pusę Birštono. Kažkiek jautėsi ir išlaužė. 20 taškų, 18 pelnė per pirmąją pusę. Martynas Echodas blokuoja dar vieną metimą, šį kartą pučia Liangelo Polo. Iš 3 taškų zonos mesta kamuolį ir Martynui Echodui tai yra jau 4tasis blokas. Šiaulių saldžioji porelė Sabeckis ir Birutis vienas kitą jau supranta ir be žodžių. Idealiai pakabintas kamuolys, su kuriuo Laurynas gerai žino, ką daryti. Koks alėjupas, na, gražiausias bent jau mano galva šių rungtynių epizodas. Viena ranka Laurynas Birutis. O dabar jums prisistatyti nori dar vienas atakų žemė oras generolas Kervinas Bristolis. Prienų bokštas pasinaudoja puikiu Tomo Dimšos perdavimu ir demonstruoja savo galę. Dimša užmeta kamuolį Kervinui Bristoliui ir pastarasis grūda tą kamuolį į krepšį. Kervinas Bristolis kaip gražiai užbaigė šią ataką ir galima pagirti Tomą Dimšą už puikų ir savalaikį pakabintą kamuolį ore. Tikrai nuostabi prieniškių ataka. Visi gražiausi LKL epizodai tik LKL Instagram'e.